Kaip vertinate šiandieninį Klaipėdos apygardos teismo sprendimą? Panašiai aš ir tikėjausi, bet tik tai dar buvo vilties, kad Klaipėdos apygardos teismas sustabdys civilinės bylos nagrinėjimą iki pedofilijos bylos baigties, bet dabar akivaizdu, kad vis dedamos visos pastangos, kad Ūsas būtų išteisintas. Sakykit, o viską įvertino teismas ar kažko jisai neįvertino jūsų nuomonę? Aš to teismo nutarties neskaičiau, bet kiek supratau iš Klaipėdos apygardos teismo pranešimo, tai nėra nei vieno žodžio užsiminta apie tai, kad Stankūnaitė savo noro buvo pasirašiusi taikos sutartį ir jinai buvo atsisakiusi mergaitę auginti, kad mergaitę augino mano brolis. Tik tai prasidėjus pedofilijos bylą, jai prireikė to vaiko. Iš esmės tai neįvertinta ir pati pedofilijos byla, tai pedofilijos byloje mergaitė 5 kartus yra apklausta ir jos visi parodymai yra prieš Stankūnaitę. Tai iš vis logikos nėra, kad šiuo metu pripažinta nukentėjusią mergaitė perduodama liudytojai, kurios būte kaltinamasis Ūsas, kaip pripažino prokuratūra, tvirkino mažametę. Tai visiškai proto nesuvokiama. Tai lygiai taip pat Klaipėdos apygardos teismas nepasisakė ir apie aukščiausio teismo nutartis, kurias aš buvau minėjus apeliaciniam skunde, kad vaiko raidos požiūriu yra daug svarbiau tokia tėvystė, kurią pripažįsta vaikas, bet ne biologinė tėvystė. Tai jeigu vaikas mane pripažįsta savo mamą, tai jokios reikšmės, kad Stankūnaitė biologinė motina neturi, bet niekas nieko neatsižvelgia. Lygiai taip pat dėl šeimos aplinkos sąlygų, tai iki šios dienos byloje nėra patikrintų Stankūnaitė šeimos aplinkos sąlygų, ką reikalauja civilinio kodekso 3.174 punktas. Ir dar Stankūnaitė skirta apsauga, tai reiškia, tos grėsmės tokios pačios iškils ir mergaitė. Teisėjo Kondratjevo nutartyje yra paminėta tai, kad nereikia tikrinti mergaitės sąlygų, nes pasirūpins kriminalinės policijos biuras. Ką jūs galėtumėte apie tai pasakyti? Tai jau mes matėm kovo 23 kriminalinės policijos biuro 2 darbuotojų elgesį. Tai tie patys darbuotojai saugojo ir Stankūnaitę, ir mažametę. Tai matėsi, kad jie patys naudojo smurtą mažametės atžvilgių. Tai apie kokį gyvenimą, apie kokį saugumą galima kalbėti. Ir dar ką norėčiau pasakyti, kad Vaicekauskinė šiandien įteikdama tą patvarkymą nurodė, grasindama mane, gazindama, kad jeigu gražiuoju nebus perduota mergaitė, tai bus panaudota policija ir kitų specialiųjų tarnybų darbuotojai. Tai civilinio proceso kodekse 764 straipsnio 4 dalyje yra aiškiai pasakyta, kad kliūtis pašalino tik policijos atstovai. Tai jokie kitų specialiųjų tarnybų atstovai vykdant sprendimą negali dalyvauti. Tai jau vien tas patvarkymas prieštarauja įstatymui. Aš tai manau, kad Vaicekauskienė vėl turėtų būti pradėtas iki teisminis tyrimas. Bet kodėl tada nėra pradedami tai iki teisminiai tyrimai, nes pavyzdžiui ir kovo 23 dieną, taigi turėjo vaiką pagal įstatymus paimti vaiko teisų apsaugos tarnybos darbuotojai ir perduoti Stankūnaitė. Tai vykdymas labai aiškiai pasakytas kodekse. Vaiko teisų apsaugos tarnybos darbuotojas paima vaiką ir perduoda išieškotojui, tai yra Stankūnaitė. Tai mes matėm visiškai priešingai, kad Vaicekauskienė su Stauskiu davė komandą imti ir tada apsaugos darbuotojas iš nugaros griebė mano mamą, močiutę, mergaitės, o iš priekio Stankūnaitė mergaitė ir jas abi apsaugos darbuotojas partrenkė ant grindų, tai tas vykdymas buvo pažeidžiantis įstatymo reikalavimus. Tai 5 ikiteisminiai tyrimai pradėti, bet aš kiek žinau, tai vienintelis tyrimas vyksta tik dėl Stankūnaitės sumušimo. Aš jau buvo apklausta, buvo tas asmuo, kuris nufilmavo, 3 kartus, man atrodo, jau apklaustas, mano teta, o visi kiti niekas nevyksta. Tik teisminiai tyrimai faktiškai dėl antstolės? Dėl mergaitės sužalojimo, aš prašiau, kad antstolė dėl piknaudžiavimo tarnybą Stauskiui, jie pradėti, bet niekas net nėra manęs apklausę. Tai ko yra laukiama? Tai aš manau, mergaitė tai yra raktas į Ūso išteisinimą, o po to niekam neįdomu, kur bus tas Stankūnaitė ir mergaitė. Aš tai manau, kad jų likimas kaip Ūso.
Bet Lietuvoje yra tiek daug pedofilijos bylų, va dabar pastarąsias taip pat girdėjome, tėvas dėl mažamečių dukterų tvirkinimo taip pat buvo nuteistas, bet remiantis vien tik tai dukterų parodymais ir ekspertizė. Tai kuo ši byla yra tokia stebuklinga, kad čia vana tiesiog matome šitą buldozerį važiuojantį per šitą bylą ir stabdome? Aš tai manau, kad čia yra kažkokia iškrypėlių gauja, kurie eina per aukščiausius valdžios sluoksnius. Ir tai aš dar noriu ką pasakyti, tai pedofilijos byloj yra 5 kartus mergaitė apklausta, tai ne tik jos parodymai, bet yra dar ir begalės kitų įrodymų, nors ir tas tyrimas buvo ir aplaidžiai, ir vilkintas, bet atsižvelgiant į mano brolio skundus vis tiek buvo šistas padaryta, tai kad ir tyrimas melo detektorium, tai jie dabar kalba, kad neturi reikšmės, bet įstatyme pasakyta poligrafo, jeigu asmo sutinka būti tyriamas ir jeigu ta reakcija, kad jis meluoja, tai ir naudojama kaip įrodymas. Tai yra ryšiai su ūsų formatu, tie ryšiai niekur nedingia. O dabar sakykite, kaip kokia turės reikšmė pedofilijos bylos nagrinėjimui šitas Klaipėdos apygardos teismo sprendimas? Tai aš tai manau, kad čia jau 10 metų sausį prokuroro Šileikos tas veiksmas ir buvo atliktas siekiant sugriauti visą pedofilijos bylą. Tai Šileika baudžiamą bylą perdavė teismui, pareikšdamas kaltinimus tik tai ūsui. Tai visiškai nėra logikos, kad Stankūnai tie išplaukė švari. Tai kaip ūsas patekdavo į tą butą? Kaltinamajam akte nusikaltimo padarimo vieta Stankūnai ties nuomotas butas. Tai aš manau, kad 3 metus jie to ir laukė, kad Stankūnai tie taptų mergaitės įstatyminę atstovę ir mergaitę gazdindama, galbūt, nežinau, gal ir psichinė ligonė padarydama, ištrauktų ūsą iš tos bylos neva jį reabilituotų. Tai kaip dabar rytoj tas teismas, sakykite, kas bus įstatyminis atstovas mergaitės? Nežinau, tai aš kiek supratau, Stankūnai tie prašys, bet aš tai manau, kad jokios nėra logikos, kad Stankūnai tie stovotų, tai kas byloje vienoje pusėje Liutvinskas, o kitoje Stankūnai tie, tai tokia bus pedofilijos byla. Tai čia iš vis nėra, iš vis logikos. Tai o sakykit, mergaitės vis tik tai dabar norai. Klaipėdos apygardos teismo tam sprendime parašyta, kad mergaitės interesai yra gyventi su biologinė motina. Tai kokie iš tiesų yra vaikai? Interesai gyventi su biologinė motina, kurios draugas kaltinamas tos mergaitės seksualiniu išnaudojimu. Tai čia iš vis nėra logikos. Tai kokie interesai, tai o vaiko noras. Tai mergaitė nemažas leliukas, 8 metukų, išsivyščiusi, protinga. Tai jie net nepamini, kad mergaitė buvo ne vieną kartą apklausta ir ne vieno karto nėra jinai pasakiusi, kad jinai nori gyventi su biologinė motina Stankūnaitė. Tai niekas į jos norus nesižvelgia, atsieti tai savo nuomonės neišreiškia. Tai dar kas labai svarbu. Aš tai manau, kad čia yra, tas tinklas yra baisus, nes jeigu ta pati ekspertė, kuri pedofilijos byloje davė išvadą, kad mergaitė yra sveika, protinga, nefantazuoja, ta pati po 3 metų duoda išvadą, kad mergaitė nesugeba išreikšti savo nuomonės. Tai aš manau, net ir tokiai ekspertei, šiaulytei turėtų būti pradėtas ikiteisminis tyrimas. Nes nėra logikos, kad vaikas pragyvenęs 3 metus jau nesugeba nuomonės. Tai mergaitė buvo ištisai teikta psichologinė pagalba 100 ar 120 kartų. Tai visos tos psichologijos patvirtina, kad jinai protinga sugeba savo nuomonę. O kažkokia šiaulytė vieną kartą pamačius jau jinai atsako, kad jinai nuomonė savo neišreiškia. Tai aš manau ir tenai, iš tenai ta pradžia irgi tokia pat. Kaip ir prokurorų tie veiksmai tokie patys. Antstolės Vaicekauskienės ultimatumas šiandien yra jums per savaitę pristatyti mergaitę į Kauno vyriausiai policijos komisariatą. Tai sakykite, kaip jūs planuojate ją pristatyti ir ar mergaitė sutiks važiuoti? Jeigu mergaitė važiuos, tai aš ją vešiu. Bet aš manau, kovo 23 įvykiai ir Stankūnai tai atsakas laiško tai parodė. Koks ryšys yra su biologinė motina. Galima sugrąžinti motiną mergaitę motinai, kai nėra, sakykime, atsakytas šitas ryšys tarp vaiko. Tai aš manau, to ryšio niekada ir nebus. Jinai Stankūnaitė niekada mergaitė sakysė nebus motina. Ir jinai Stankūnaitė tai deda pastangas tik tai dėl ūso. Tas vaikas jai niekada nebuvo reikalingas ir nebus. Aš tai manau, kad Stankūnaitė už viską labiausiai gyvenime tai myli pinigus. Ir dėl pinigų jinai padarytų bet ką. Ir manau, visa ta pradžia ir buvo, meilė pinigam.